pergalių troškimas veda mus į priekį. Sveiki, Vik išliks vėl su jumis. Sugrįžtame su naujais vaizdeliais, kurie bandys atgaivinti jūsų prisiminimus. Kadangi vis tebenorima ekranuose matyti Donatą Motiejūną, tai šiame įraše išvysite, koks jis jaunas ir gražus buvo 2007 metų, lapkričio 3 dieną, kai debiutavo Kauno Žalgirio gretose, bei vėl rungtynėse Kauno sporto halėje prieš Rygos ASK klubą. 17-metis iškart nėrė į kovos sūkurį ir per 22 minutės pelnė netgi 15 taškų, o kauniečiai šventė lengvą pergalę rezultatų 94-72. Ramūnas Šiškauskas visų stebindavo unikaliomis fizinėmis savybėmis. To galite įsitikinti 99 metų įraše, kai po Jasikevičiaus perdavimo jis galingai įdėjo per dabartinį kolegą Dainių Adomaitį, arba varvariškų dėjimų sugniuždė Andrėją Sanacioni 2001 metais. Allá va en el lanzamiento, Šiškauskas en el rebote, corre, ahora Šiškauskas va arriba, uy, qué volcada bárbara de Šiškauskas. Partido Šiškauskas, mirá. Hasta arriba se lastimó Nocioni. Arnas Kazlauskas sėkmingai grūmėsi dabar su Aurelijumi Žukausku. Koks fantastiškas Ramūno Šiškausko dėjimas. Atsisako pasiduoti be kovos Ramūnas Šiškauskas. Štai dar kartą šis epizodas. Ir štai dar kartą galima įsitikinti, dėl ko yra neveltui vadinamas vienu iš talentingiausių krepšininkų Ramūnas Šiškauskas. Daug ką nustebino Arvydo Gronskio stovyklos pakeitimas šią vasarą, bet mažai kas pamena, kad jis buvęs ilgametis Vilniaus Sakalų žaidėjas ir treneris. Ir jau 98 metų LKL playoffų metu aršiai kibo į atlapus Lietuvos ryto žaidėjui Egidijui Mikalajūnui, bei šoko į akis su įdomia apsauginė kaukė bėgiojusia Martinui Purliui. Na derbis visgi. Dėl komandos, kuri pasižymi šito dalyko. Arvydas Gronskis ir jam per rankas dabar kerta Egidijus Mikalajūnas, susistumdymas. Tarp Egidijaus Mikalajūno ir Arvido Gronskio ir galima sakyti, kad šio incidento iniciatorium buvo atrodo statybos Lietuvos ryto komandos krepšininkas. Ganėtinai kietai stabdęs Arvido Gronskį, net ir po to, kai nuėdėjo jau teisėjo švilpukas, štai šis epizodas. Sakalai nesugeba organizuoti atakos, o tolimi metimai nekrenta. Martynas Purlys išsaugo kamuolį savo rankose statybos Lietuvos ryto komandos gynėjas. Ir štai dabar susistumdė Martynas Purlys ir Arvydas Gronskis. Iškart atbėgo pasiaiškinti santykių ir Egidijus Mikalajūnas, kuris paprastai tradiciškai nepraleidžia štai tokių momentų. Arvydas Gronskis grįžta į gynybą, štai šis epizodas. Tuk tuk! Kas ten? Sibet lažybas! Gronskio pamaina Gintautas Vileita irgi pribloškė LKL pasaulį, kai 2000 metais, žaisdamas Klaipėdos Neptūne, pasidarė šukuosina ale Denisas Rodmanas ar Gianmarco Pozzecco. Gerai, kad į sporto halės šiuo metu lygia tik griuvėsiai, nes dar sugalvotų Rolandas Jarutis įžengęs pataikyti nuo pusės aikštės, kas jam lengvai pavyko LKL žvaigždžių dienoje 2000 metais. Na, legionierių vietose vietoj Džemėlo ryčių pasirodo aikštelėje Andrejus Repcevas. Epizodiškai pasirodęs ir pirmąjį darbūtinį kelyje pasirodo aikštelėje ir paskutinėmis šio kelyje sekundėmis. Dar kartą jūsų ekranuose šis epizodas, kuomet niekas nesitikėjo, kad galima kažką panašaus išvysti šitoje situacijoje. Pataiko iš pusės aikštelės. Jaunajam Tomui Digbeu.
Jaunajam Tomui Digbe, tapu žalgiriečiu, prisiminiau, kad jo tėtis irgi yra dėliojęs mūsų krepšinio šventovėje 2002 metais. Ir 40 sekundžių iki šio kelnio pabaigos dar kartą ta pati identiška situacija, kurios niekaip neišifruoja Kauno Žalgirio krepšininkai. Alanas Digbe demonstruoja Vinco Karterio vertą šuolį ir priverčia dar vienos minutės pertraukėlės paprašyti Algirdą Brazį. Praeitoje laidoje klausime, kas atliko šį galingą dėjimą. Tai buvo dėja taip ir nepakilusi krepšinio žvaigždė Vilmantas Dilys. Dabargi teiraujamės, kasgi šis monstras, šelmiškai merkiantis akį į kamerą 2004 metais. Žurginalius kadrus padėka TV3 LRT, atsakymus pagėdavimus ir kritiką rašykite komentaruose. Štai ir galas, o tiksliau pabaiga. Bye bye. Adomaičio galas labai geras. Ačiū, kad palaikot.